Ištrauka iš romano Vedama tamsos 14 skyriaus. Tu nemanyk, kad aš nedėkinga kiaulė, kalbėjo Antarina eidama koridoriumi, uždėjusi ranką ant Tinos peties. Aš be tavęs būčiau pražuvusi, ypač pirmosiomis dienomis, o dabar man jau viskas gerai. Kai grįši iš švieselės, lauksiu tavęs svečiuose. Pagaminsiu ką nors iš aklųjų virtuvės. Tinka? Tai ką? Viskas gerai. Ina ištarė mašinaliai. Galvoje sukosi kitokios mintis, nors visgi savimėlė gnybo. Kieme, po ženklų rūkyti draudžiama, vyrai languotomis pižamomis traukė dūmą. Vienas pacientas dešinė ranka laikėsi įsitvėręs lašelinės stovo. Kitas, pageltusiais tarpupirščiais, spaudė šlapimo surinktuvo maišelį. Tvirtas įrodymas, jog priklausomybė nugali visas pooperacinės rizikas. Abu pritilo, praeinant Antarinai su palydove, skvarbiai žvilgsniais nulydėdami tolstančias moteris. Palauk, Ina sustojo. Kas? Žiūriu, kaip geriau praeiti. Remontas. Viskas išrausta. Jeigu pastovėtum čia, aš privažiuočiau automobiliu, būtų perpus arčiau, pasiūlė Ina. Tinka, tik man būtų gerai kažką įsikibti. Nuvedusi už 10 metrų uždėjo Antarinos ranką ant vėsaus stulpelio. Čia tvora. Netoliese rūko 2 vyriokai. Jei kas negerai, rėk, jie tikrai išgirs. Nors, pažiūrėjusi tave ir juos, greičiau tu jiems suteiktum pagalbą, nei atvirkščiai. Duok bent maišiuką. Didesnius krepšius privažiavusi paimsiu. Antarina ištiesė maišelį, kuriame saugojo Otilijos dovaną. Skubiai kaukšėdama nutolo. Po valandėlės Antarina suprato, kad greičiausiai į kiemą išėję pacientai sulaukė svečių. Kompanija kalbėjo negarsiai, bet dvelktelėjęs vėjelis atnešė iškalbingai išdavikišką alkoholio ir užsisenėjusio šlapimo tvaiką. Po valandėlės uoslė pranešė, kad vokas tirštėja, ir iš artėjančių viblenimų nugirdo nekreipk dėmesio, o gal nukreipk dėmesį. Ir jau po akimirkos krūptelėjo visų kūnų, kai jie timtelėjo už rankovės ir visai šalia sugergždė. Gal patraukt nori? Neatskyrė, tai moters ar vyro balsas. Širdis šoktelėjo, nesugalvojo ką atsakyti, mažai tikėdama geros valios gestu. Šmėstelėjo mintis, jog galimai vidury baltos dienos, ligoninės kiemo teritorijoje ruošiamasi vagystei ar užpuolimui. Labai jau mitriai jie atsitraukė nuo savo artimųjų. Ir ką daryti? Rėkti, kad plėšia? Bet juk ji nežino, ar taip yra. Kažką lankėte? Antarina atsakė klausimą ir stengėsi nukreipti žvilgsnį į ją kalbinusi subjektą. Jo, brolio inkstą išpjovė. Žmogystas sugargė, atsikosėjo ir nusispjovė. Tai imsi? Antarina piešė vaizduotėje, kaip apskuręs prašeika laiko ištiestoje rankoje nugertą pigiausią vyno butelį, kurio kakliukas ką tik buvo operuoto brolio lūpose. O gal jo rankos išvis tuščios? Ji vis dar dvejojo ar šauktis pagalbos. Tik išgirdusi negarsų čpok, pažino savo piniginės garsą. Vagys! Iš pradžių negarsiai, o po to prisiminė skaičiusi, jog žmonės labiau kreipia dėmesį į žodį gaisras, todėl ėmė rėkti gaisras, gelbėkit, gaisras! Dusk, debilė, ble! Pajuto, kaip išplėšė iš rankų lazdelę ir smarkiai trinktelėjo į krūtinę. Išgirdo nubėgančių pašlemėko žingsnius. Skaitė knygos autorė Emma Rothwell.